Šiandieną sėkminės. Tad prisiminkime savo tautos papročius, tradicijas, dainas, šokius bei žinoma vaišes. Lietuvų tautos etnologė Pranė Dundulienė tai prašo. Sėkminės susijusios su augmenijos garbinimu, ypatingai berželiais. Tikėtina, kad berželio gyvybingumas galys pasiduoti žemei, gyvuliams bei žmonėms. Tikroji šaunuoliai. Butrimonių miestelis atnaujino seną gražią šventę sėkminės. Dar prieš 100 metų sėkminės buvo švenčiamos kaip Velykos, 3 dienas. Todėl linkiu tikrai šią šventę puoselėti, ją švęst. Pavasariniai darbai nudirbti, todėl galima šiandien švęst. Miestelis gražėja, linkiu jums visiems geros sveikatos, kad šitie metai būtų dosnų šitam kraštui, būtų geras derlius ir kitais metais vėl susitikti. Ačiū. Malonu matyti jūs čia susirinkusius į pačią gražiausią Butrimonių šventę sėkminės. Taip pat noriu perduoti linkėjimus nuo mūsų Alytaus rajono valdybės mero Algirdo Rubliausko. Linkiu jums gražiai praleisti laiką, pabendrauti, padainuoti, pašokti ir su gera nuotaika grįžti į namus. Gražios jums šventės. Nuoširdžiai sveikinu visus svečius, butrimoniškius, susirinkusius į šią tradicinę mūsų seniūnijos sėkminių šventę. Turiu pasakyti, kad ne tik sėkminę švenčiam. Šie metai 315 metų, kaip Butrimonių miestelis paminėtas rašytiniuose šaltiniuose. Tai tuo pačiu švenčiame ir tam tikrą jubiliejų. Linkiu visiems gražiai praleisti šį vakarą. Ir rytoj klebonas prašė, kad visi, kurie galite, ateikit į bažnyčias toliau švęsti sėkminių. Svecimo šalį negreit priprasi, Dievo motulai estinai nerasi. Sakyk sudzie, sakyk sudzie, sakyk seserė. Să
buvom skirtingi. Tada nerūpėjo. Buvau pakelės į žolę, o tu orkidėja. Žinom, prisiminsiu po tūkstančio metų. Tas vaigų ilgų į juodų plaukų aromatą. Ir mes su žiūrėkis pražyti.